ir Žalgirio komandos ataka. Dainius Šalenga iš toli. Netaiklus jo metimas, Mindaugas Siminskas, Arvydas Sabonis. Įspūdingai pelno dabar 2 taškus. Savo geriausiais laikais patenkintas Arvydas Sabonis, greičiausiai jam tai primena pačias geriausias akimirkas, kokios tik tai buvo jo istorija rungtyniavant štai čia Kauno sporto galėje. Na ir po rungtynių vienas iš įdomiausių klausimų turėtų būti Arvydas Sabonis. Ar Eurolyga labai skiriasi nuo